Sveiki, sveikučiai, tai ką nori daugiau video, tai šiandien atkeliavo siunta. Nebrangiai įsigijau tam tikrą daiktą, bet kadangi pirkau kelis daiktus, tai pats tiksliai nebeatsimenu iš kokio žmogaus, kuris daiktas man atkeliavo, tai pabandysiu greitai išpakuoti ir pažiūrėsim, kas atkeliavo, kitas neduodu. Nu, propakavau kampą, bandam traukti ir žiūrėti, dėžutė tušia, kągi mes šį kolekciją gavom. Vau, tadam, koksai nuostabus radijukas, va, alpinistas 321 modelis, jau sumeluot, bet ar 89 metais ar 90 jisai buvo gaminamas jau berods, dar reikės tiksliai pasižiūrėti, bet pažiūrėjau, kaina buvo įkandama, būklė, aišku, matosi nuo senatvės biškis, jis toksai pageltonavęs taip toliau, bet... Bet šiaip visumoje nei aptrintas, nei apdroštas, pakankamai tikrai būklė, nežinau. Nu, jeigu ne tie pageltimai, tai beveik kaip nuliovas, galima sakyti, būtų. Tai vat, jis niekur nesudaužyta, niekas nieko. Tik tiksliai, nežinau, va čia toksai laideliukas įkišta kažkoks. A, va. Čia nežinau, kam skirta, gal žinot kas, kam čia buvo skirta. Čia tai maitinimas 9 voltai. Aha, bet ant šitą alpinistą matau, kad nėra 220 pajungimo. Aš turiu tos senesnius, kur 217 ar kelintas, tai yra, kad 220 gali tiesiai pajungti. O čia tik nuo blokelio maitinimas. Nu, bet nieko. Išsibandysim, pažiūrėsim. Kiškim atgal tą laidelį, kad mums nemaišytų jisai. Taip, su dangteliu nuo batarkių. Tuoj pabandysim atsidaryti ir pasižiūrėti, kaipgi čia atsidaro. O, senai daryta. Turbūt. O, ne taip lengvai. Neišlaužyta, neišmalta, matyt. Tai sunkiai ir atsidaro. Geras. O, nemoku atidaryti. Vis kažkaip... A, supratau. Čia labai gudriai atsidaro. Aha. Aha. Va, dėl ko laidelis eina. Čia matyt... Kažkoks gudras, perėjimas, kažkai užmaitinimas, kažkoks batarkiam matyt buvo išvestas. Nu, tai aš nežinau, man jo greičiausiai, kaip suprantu, nelabai reikės. Kažkas prichimičinta būtų jau. Nors ne, pasirodo du atskiri laidai. Net neįsivaizduoju, kodėl. Reikės išsirinkti ir pasižiūrėti. Bet vienu žodžiu, šiaip būklė iš išorės, iš išvaizdos yra gera. Radijukas buvo rašyta, kad veikiantis. Tai vat žiūrėsim ir nagrinėsim, kaip čia iš tikro yra. Gal čia koks perėjimas adapteriui ir panašiai. Sukonstruotas samadėlinas žmonių. Nu taip, vienu žodžiu. Bet šiaip batarkių skyrius švarus, sausas, gražus, kaip niekad batarkių nebuvo jokių patekėjusių. Tai va. Aišku, radijukas čia yra tų ilgų ir sirėdiniai volnai, dlinai volnai, tai vat ilgų ir trumpųjų, tai ant ilgųjų, aišku, nelabai katrauks, o ant vidutinių bangų, tai dar mes kažką ir paklausysim, tai vat. Tai keliauja prie visai kitų mano alpinistų į kolekciją šitas modelis, tai vat dabar alpinist 321 modelį, aš jau turėsiu irgi kolekcijai. Paužiam laikiuką.